Sveiki visi, labas man. Labas. Šioje serijoje kario aviena, tai kokių ingredientų reikės jai paruošti man? Avienos, česnako, svogūno, kario miltelių, ciberžolės, aitriosios paprikos, pomidoro, pjaustyto, kokoso pieno, alyvuogių aliejus, pipirai, druska. Įpilame alyvuogių aliejaus, 2 skilteles česnako įberiame. Tai visi kiekiai 1 kilogramui avienos maždaug. Truputėlį pakepiname česnakus, o dabar suberiame svogūnus. Čia turime pusę svogūno. Suberiame prieskonius, tai pusę šaukšto ciberžolės, pusę šaukšto aitriosios paprikos ir šaukštas kario. Taip? Įberiame druskos, pipirų, įdedame 1 pomidorą, pamaišome ir pakepsime kelias minutes. Ir suberiame kilogramą avienos. Gerai pamaišome ir kepsime apie 15 minučių. Ir įpilame 200 ml kokoso pieno. Viską gerai pamaišome. Skystis užvirė, dabar uždėsime dangtį ir troškinsime apie valandą laiko mažiausios temperatūros arba beveik mažiausios. Užteko patroškinti apie 40 minučių ir dabar nuimame dangtį ir dar apie 15 minučių pakepsime. Kągi, galima jau išjungti avieną. Jau visiškai nugaravo skystis ir dabar įdėsime. Atrodo tikrai gražiai šitą avieną, pasižiūrėkite. Galite nuvalgyti su ryžiais, jeigu norite, tikrai. Su kuo mėgstate. Ir laikas paragauti. Tik viską nesuvalgyk, palik man. Prašom. Tikrai labai skanu. Labai skanu, kokia minkšta mėsa, ne? Tai ačiū, kad pagaminai. Ačiū žiūrovam, žinoma, už peržiūras, už subscribinimą, už laikymą, už komentavimą. Ir susitiksime kitą kartą. Tai ačiū dar kartą ir iki. Iki malonaus. Tikrai labai kokybiškai išėjo. Tikrai labai skanu, gali daryti. Aš šaunu dar 1 porciją.